Labas diena, ketvirtadienis, gegužės 22 ir jūsų dėmesio į kaip įprastai keletas minučių šalies aktualijų. Šiandien Lietuvoje tęsiasi iš ankstinis balsavimas į Europos parlamentą ir pakartotinas balsavimas į Respublikos prezidentus. Ir jame rinkėjai savo valią reiškia aktyviau palyginti su pirmuoju prezidentų rinkimų turu prieš 2 savaites. Vakar, tai yra pirmąją balsavimo dieną, savo balsus jau atidavė per 40 tūkstančių arba 1,59% rinkėjų. Palyginti pirmame šalies prezidento rinkimų rate, iš anksto pirmąją dieną buvo balsavę per 23 tūkstančius rinkėjų. Daugiausia, ko ne 10 tūkstančių balsavusiųjų iš anksto skaičiuojama Vilniaus mieste. Toliau rikiuojasi Kaunas, Klaipėda, Vilniaus rajonas, Šiauliai, Panevėžys. Karinėse misijose užsienyje balsavo 107 rinkėjai, specialiuose paštuose per 8,5 tūkstančių asmenų. Balsuoti iš anksto galima iki šio vakaro 20 valandos savivaldybių administracijų pastatuose. Šiandien sukanka 66 metai nuo didžiausio trėmimo Lietuvos istorijoje. 1948 gegužės 22 rytą iš Lietuvos į įvairias tremties vietas sovietai gyvuliniuose vagonuose ėmė vežti tūkstančių žmonių. Per operaciją pavadinta Visna iš šalies ištremta daugiau kaip 40 tūkstančių žmonių. Iš viso pokario metais iki 1953 suimta, ištremta ir nužudyta beveik 1 milijonas lietuvių, latvių, estų. Ukrainiečių. Tremties aukų atminimas šiandien pagerbtas minėjimu Seime, taip pat renginiais įvairiuose Lietuvos miestuose. Vyriausybė šiandien pritarė vyriausiosios rinkimų komisijos prašymui skirti daugiau nei 13,5 milijono litų birželio pabaigoje surengti referendumui dėl draudimo parduoti žemę užsieniečiams. Tokį prašymą vyriausybės posėdyje pateikė finansų ministras Rimantas Šadžius. Anot jo, ši suma bus skirta iš finansų ministerijos sutaupytų lėšų, kurios šiemet buvo numatytos valstybės tarnautojų ir teisėjų atlyginimams atkurti. Seimo nutarimu referendumas turėtų vykti birželio 29-ąją. Dėl jo surengimo iniciatyvinė grupė surinkusi ne mažiau kaip 300 tūkstančių piliečių parašų. Referendume šalies gyventojai turės apsispręsti, ar sutinka, kad dirbama žemė būtų draudžiama parduoti užsieniečiams bei juridiniams asmenims. Taip pat referendumų siūloma numatyti, kad Lietuvoje referendumams surengti pakaktų nebe 300 tūkstančių, o tik 100 tūkstančio parašų. Teisingumo ir susisiekimo ministrai siūlo Seimui dar kartą svarstyti galimybę įteisinti balsavimą internetu per visus rinkimus ir referendumus. Šis klausimas jau seniai svarstomas valstybės institucijose, tačiau būtini teisės aktai taip ir nepriimami, baiminantis, kad bus suklastoti rinkimų rezultatai. Tačiau visuomenės apklausos rodo, kad nemaža dalis gyventojų tokią balsavimo galimybę pasinaudotų. Ministro Rimanto Sinkevičiaus teigimu elektroninio balsavimo sistemai sukurti reikės apie 4 milijonų litų. Tam numatoma panaudoti informacinės visuomenės plėtrai numatytas lėšas. Elektroninio balsavimo idėją teigia palaikantis ir premjeras Algirdas Butkevičius, nuo pirmąją valstybę pasaulyje, kurios parlamentas buvo renkamas ir balsuojant internetu, 2007-aisiais tapo Estija. Tarptautinio vadybos vystymos instituto atliktas pasaulio valstybių konkurencingumo tyrimas rodo, kad šiemet Lietuva 60 valstybių reitinge užėmė 34 vietą. Reitingas sudaromas pagal 333 kriterijus, suskirstytus į ekonominių rodiklių, vyriausybės verslo efektyvumo ir infrastruktūros būklės grupės. Pernai metų reitinge Lietuva buvo pakilusi iš 36-osios į 31-ąją vietą, aplenkdama Estiją, Latviją, Lenkiją ir kitas rytų Europos šalis. Šiemet Estija šiame reitinge užima 30-ąją, Latvija 35-ąją, Ukraina 49-ąją vietas. Kaip ir pernai reitinge pirmauja Jungtinės valstijos, toliau Šveicarija, Singapūras, Honkongas, Švedija, Vokietija, Kanada ir kitos valstybės. Žiupsnelis kultūros. Sostinėje Dailininkų sąjungos galerijoje šiuo metu lankytojai kviečiami apžiūrėti Vilmanto Marcinkevičiaus tapybos parodą Der Traum – Neliesk mano sapnų, kurioje menininkas pristato naujausius savo kūrinius. Ekspozicijoje gretinamus su ankstyvesnio laikotarpio tapybos drobėmis. Vilmanto Marcinkevičiaus paveiksluose neretai pasakojamos tikrovėje nutikusios istorijos, pasiskolintos iš autoriaus vaikystės, atminties, kasdienės aplinkos. Tačiau perkeltos į
kūrinį jos suvelia įprastą vietos ar laiko vienovę. Žiūrovas tarsi įtraukiamas į dviprasmišką, neracionalų, sunkiai paaiškinamą vyksmą numanomoje ar visai sąlygiškoje aplinkoje. Dažnai tai sapnas, autoriaus darbuose labiau skausmingas, surenkantis sušlopintus prisiminimus, patirtus išgyvenimus. Visą tai išvysti Dailininkų sąjungos galerijoje galima iki birželio 4 dienos. A lygos 14-ojo turo 2 rungtynėse užfiksuotos minimalios pergalės. Vilniaus Žalgiris namuose 1-0 įveikė Panevėžio ekrano futbolininkus ir užtikrintai laikosi turnyrinės lentelės viršuje. Pergalingą įvartį antrajame kėlinyje pelnė Vaidas Šilėnas. Kitame mače Pakruojėje vietos Kruoja minimaliu rezultatu po Artiomo Stoškos įvarčio turėjo pripažinti Gargždų Bangos pranašumą. Šiandien paskutinės 14-ojo turo rungtynės sužais Trakai ir Atlantas. Šiandien Klaipėdoje prasideda Lietuvos krepšinio pirmenybių finalo serija. Pirmą kartą po 14 metų jame nauja finalo pora. Vietoj įprasto Vilniaus Lietuvos ryto Kauno Žalgiris su Klaipėdos Neptūno krepšininkais. Abi ekipos LKL finale kovos iki 4 pergalių, o jų kelias iki finalo buvo vienodai įspūdingas. Kauno Žalgiris eliminavo reguliariojo sezono nugalėtoją Vilniaus Lietuvos rytą, o Klaipėdos Neptūnas nemažiau nervingoje kovoje įveikė Prienų Tony Bet ir pirmą kartą pateko į LKL finalą. Antrasis finalo serijos mačas pirmadienį vyks Kaune. Džiaugtis saulėtais vasariškais orais galėsime ir rytoj. Ateinančią naktį temperatūra sieks 12-15 laipsnių, o dieną karšti saulės spinduliai orą šildys iki 27-30 laipsnių šilumos. Atgaivos suteiks stiprėjantis pietryčių vėjas. Kągi gražios ir darbingos dienos, dėkui, kad esat kartu.